Labadiena. Sveikiname su daktaru Gintaru Zaleskiu ir aš Rimas Jankūnas, taip pat daktaras, beje, biomedicinos ar medicinos, ne biologijos, kaip nekurie ekspertai. Ir mes šiandien čia susitikome panagrinėti Konstitucinio teismo sprendimą, tiesiog jo anatomiją. Pradžioje pacituosiu visų labai mėgstamą portalą LRT, jie kitais metais berods turės jau 703 milijonus. Taigi, ką rašo? Bet čia jie cituoja Konstitucinį teismą, viskas tvarkoja. Taigi, Konstitucinis teismas nusprendė, kad ribojimai buvo proporcingi ir teisėti, kadangi pagal tuo metu turimus mokslinius duomenis vyriausybė turėjo pagrindo manyti, kad persirgusių ar pasiskiepijusių bei šių kriterijų neatitinkančių asmenų galimybės platinti ligą buvo nevienodos. Taip pat pažymima, kad Konstitucinis teismas rėmėsi eksperto išvadomis. Ekspertus nurodyti vengiama, bet mūsų duomenimis tai buvo Gytis Dudas. Jeigu klystu, patikslinkite, bet jeigu tai yra tiesa, tai pasižiūrė išsilavinimą, pamatome, kad jis yra baigęs biologijos bakalaurą, 4 metų studijas, o po to parašęs disertaciją virusų evoliucijos tematika. Gintarai, ką bendro visą tai turi būti su medicina? Man atrodo, kad medicina yra apie žmogaus lygų gydymą, profilaktiką. O čia kas? Tikrai puikus klausimas, aš nustebęs. Ir manau, kad nei vienas iš mūsų nenorėtų, kad mums pilvą operuotų santechnikas. Nors pilve yra galbūt daug vamzdelių, tiek kraujagyslės, tiek žarnos yra, bet gydytojas nuo biologo skiriasi ypatingai daug kuo. Kad tapti gydytoju neužtenka mokytis 6 metus, kad tapti gydytoju reikia baigti rezidentūrą, internatūrą, gauti licenciją dirbti ir tai dar ne viskas. Yra tokių, kurie baigė pedagoginį, konsultavo vyriausybę. Nors aš kiek žinau, jiems nepavyko baigti internatūros. Todėl nenustabu, kad tokie konsultantai pateikė savo nuomonę. Galima pajokauti, turbūt kiekvienas Lietuvos gyventojas yra tam tikra prasme krepšinio treneris. Bet nežinau, kaip sužaistų Lietuvos rinktinė, jeigu aš arba kas nors kitas imtumėmės to darbo. Iš tikrųjų, tokį dalyką kaip Konstitucinio teismo ekspertinį konsultavimą gali atlikti tik žmonės baigę mediciną. Pavyzdžiui, aš baigiau mediciną ir Rimas. Įsivaizduoju, kas atsitiko. Pasikviečia Konstitucinis teismas ekspertą iš vienos pusės, iš kitos pusės ne, ir medicininių klausimų konsultuoja ekspertas, kuris neturi medicininio išsilavinimo. Ir tai vadinasi Konstitucinis, atsiprašant, teismas. Žmogus, kuris iš principo neturi iš kur turėti žinių apie įrodymais pagrįsta medicina, 0 žinių apie vaistus, 0 žinių apie klinikinius tyrimus, 0 žinių apie biomedicininį etiką. Kas čia dabar? Nenustebsiu, jeigu kitą kartą koks nors melioracijos valdybos atstovas konsultuos kitą, nes jis greičiausiai gali šiek tiek pakonsultuoti apie krepšinį. Bet medicina yra išskirtinis universitetinis mokslas to, kad tai ilgiausiai užtrunkantis specialisto ruošimas. Man apskritai skaudu, kad vyriausybė konsultuodavosi tik su vienokia pusė. Dar romėnai laikais buvo toks posūkis auditur et altera pats.
tebūnie išklausoma visada ir kita pusė. Net ir teisme yra advokatas, yra prokuroras. Dabar konstitucinis teismas pasikvietė ten kažkokį, atsiprašau už tą žodį, Vasę iš kiemo. Tas Vasė pasakė, kad aš esu mokslo daktaras. Nu, jis yra mokslo daktaras. Biologijos. Biologijos. Ne medicinos. Man vienas draugas tokią žinutę atsiuntė. Aš pradžioje taip žaktelėjau, bet aš ją paskaitysiu. Nacių teismo sprendimas, žydų diskriminacija ir jų naikinimas buvo teisėti. Tarybų socialistinių Respublikų Sąjungos teismo sprendimas, liaudės priešų trėmimas į Sibirą su turko to konfiskacija buvo teisėta. Na ir komentarų apie mūsų konstitucinio teismo sprendimą aš jau toliau nebeskaitysiu. Ne, nu čia labai žiaurus teiginiai. Bet buvo tokie teismo sprendimai? Nu, to prasme, iš tikrųjų, net kažkaip amoralu prisiminti lietuvių ir žydų žudynės, kad jos, pasakant, kad jos buvo legitimios. Neapykantos kurstimas LRT laidose, juk tai buvo. Ar reikia nevakcinuotiems sudaryti nepakenčiamas sąlygas? Ir psichozė buvo sukurta tokia, kad 50% žmonių pasisakė už, kad taip reikia. Prisiminkim Skandinavijos tautų pavyzdį, aš jį vėl ir vėl kartosiu. Mano draugai, pasakysiu pavardę ir vardą, tarkim, chirurgas Rimas Rukas, dirbo Norvegijos universitetiniai Trondheimo ligoniniai. Per 2,5 metų nebuvo nei vienos dienos, kad ligoniniai personalas arba ligoniai būtų mūvėję kaukės. Nei vienos dienos. Aš jau nekalbu apie nebuvimą suvaržymų restoranuose, kino teatruose, visuomeniniam transporte, jau parduotuvėse, kuo dėja negalim pasigirti mes, ir jie turėjo patį mažiausią perteklinį mirštamumą. Va šitos dalykus konstitucinis teismas turėtų atsišvelgti. Mes turėjom patį didžiausią. Taip. Visai neseniai teko dalyvauti netikėtai Lietuvos radijo laidoje. Ir buvo diskusija apie skiepus, tikrai korektiška diskusija. Aš vienoj pusėje, gydytoja praktikė kitoj pusėje. Bet kas mane nustebino, kad kaip ekspertė, specialistė, visą mūsų diskusiją įvertinančią buvo pakviesta tokia Olendraitė. Pasižiūrėkime, koks jos išsilavinimas. Molekulinės biologijos bakalauras. Toliau, žmogaus ligų genetikos magistras ir daktaro laipsnis evoliuciškai įvairių naujų RNR virusų paieška transkriptomikos duomenyse. Palaukit, apie ką mes kalbam? Apie mediciną? O kai virusas yra taip paplitęs, tai net nepaklausimas tai turėtų būti. Užtat tas pakvietimas kitos nuomonės, problema ta, kad jeigu tu turi kitokią nuomonę, bet neturi ekspertizės toj tematikoje, tai nėra lygia vertė nuomonė. Ir čia yra problema. Šiais laikais, kai mes norim įtraukti visas pusės, tai iš dalies gerai, kad kalbam, bet aš manau, jeigu tu neturi ekspertizės toj tematikoje, tai tu gali klausti klausimus, bet nepatarinėti konstitucinį teismą ir, pavyzdžiui, dėl skiepų naudos, gripo ar dar kažko, tai yra ne tik, kad yra moksliniai duomenys. Ir ar realaus pasaulio pavyzdžiai. Ir, pavyzdžiui, toje pačioje Jungtiniai karalystėje, netgi aš pati būdama nes čia gavau ir gripo, ir COVID-o to pačiu metu. Tai yra... Palaukit. Apie ką mes kalbam? Apie mediciną, veterinariją, biologiją? Apie žuvis ten nieko nebuvo. Labai dažnai ir teologai prisideda prie šito. Man tai čia... Čia tas pats, kas būti ekspertų krepšinį, atrodo labai paprasta. Pabandykit padaryti tą darbą gerai, taip kaip daro tikri profesionalai, ir jums nepavyks. Čia yra baisu, Rimai, kad tai LRT diskusija su gydytojo išsilavinimą turinčiu žmogumi dalyvauja lygiomis teisėmis. Nelygiomis, ji buvo ekspertė, mes lygiomis tą diskutavimą su daktare praktikė, nu, kuri irgi rėmėsi pakuotis laipeliu, nu, bet ai tiek togi, jinai nepiktybiška. Žinai,
Aš po tos laidos pasijutau kaip tigras iš žydiško anekdoto, kurį dabar papasakosiu. Žodžiu, sutinka tigras asilą, susiginčia, kokios spalvos yra žolė. Tigras sako, tu nematai žolė. Asilas sako, ne, jinai mėlyna. Nu, liūtas yra teisėjas, einam išsiaiškintam. Liūtas išklausė abi pusės, skirtingai negu konstitucinis teismas beje. Bet priėmė tokį sprendimą įdomų. Nusprendė, kad asilas yra teisus ir liūtas ir tigras buvo nubaustas, metus turėjo tylėti, negalėjo nieko garsų jokių leisti. Nu, tigras sako, aš negaliu, sako, einu pas liūtą, paklausiu, kodėl. Nueina tigras pas liūtę, sako, liūtė, sako, kodėl? Tugi žinai, tugi matai, va, žiūrėk, žolė žalia. Liūtas sako, aš žinau, kad žolė žalia. Be abejo. Bet kaltas tu. Kodėl? Todėl, kad ginčiesi su asilu. Tai manau, kad šiuo atveju nebėra ką pridėti, ar ne? Ne, man priminė tiesiog priminė tokį Marcelijaus Martinaičio eilėraštį apie kukutį. Kukutis yra žmogus, kuris užduoda nepatogius klausimus. Tai Marcelijaus Martinaičio Ezopo kalba, kurią sovietmečiu galima buvo žmonėm pasakyti tiesą. Ir vienas iš jo eilėraščių, aš gaila tiksliai neprisimenu, bet jis vadinasi Nurodymai kukučiui paleistam iš daboklės. Tai kaip mums paleistėm iš COVID-o, kukučiui negalima matyti, matant, kas yra. Negalvoti, matant, kas yra. Ir negirdėti to, ką girdi. Kaip sakant, tai yra smegenų išplovimo laipsnis. Jeigu biologai molekuliniai turi žodį, tai man labai baisu nunai gyventi Lietuvoje ir kada nors patekti pas gydytojus. Gal ten irgi koks nors biologas man padarys tulžies pūslės operaciją ir netyčia išpjaus ne tą organą. Tik tokios pasekmės gali būti, kad konstitucinis teismas remiasi ekspertais. Bet aš dar tau paaiškinsiu, kuo pagrindė, nes Olendraitei teko atsakyti į mano klausimą. Sakau, institucija, kuri pakviečia vieną pusę, neturi teisės vadinti savęs teismu. Tai yra bala žino kokią kontorą. Jinai pasakė, kad kita pusė neturi ekspertizės tuo klausimu. Užtat tas pakvietimas kitos nuomonės, problema ta, kad jeigu tu turi kitokią nuomonę, bet neturi ekspertizės toj tematikoje, tai nėra lygiai verta nuomonė. Ir čia yra problema šiais laikais, kai mes norim įtraukti visas pusės. Tai iš dalies gerai, kad kalbam, bet aš manau, jeigu tu neturi ekspertizės toj tematikoje, tai tu gali klausti klausimus, bet nepatarinėti konstitucinį teismą. Palauk, biologė tu. Aš turiu publikaciją apie galimybių pasą recenzuojamam žurnale. Kolega Mindaugas Stankūnas taip pat turi. Nu tai išklausykite mūsų savo. Mes nesame biologai. Aš išmanau vaistus. Jisai išmano visuomenės sveikatą. Aš nemanau, kad jis išmanytų vakcinas. Jo profilis kitas. Bet tai mes turime publikacijas. Pasikviečia štai ką. Sveikatos teisės institutas yra tikrai toji instancija, kuri ir sukurta tam, kad konsultuoti valstybininkus, parodyti jiems visas pusės su moksliniam publikacijom, kurios turi aukščiausią reitingą ir kurias pasaulyje skaito visi profesionalai. Neklausydami Sveikatos teisės instituto, konstitucinio teismo nariai girdė tik vieną pusę, o tai yra be galo pavojinga.
Aš manau, kad tai buvo apsiginamoji reakcija, nes jie vis tiek yra ir protingesnių. Ir puikiai suprantame, kad konstitucinis teismas taip tik vadinasi, iš tikrųjų tai yra iš principo vienos partijos ir jos satelitų statytiniai. Ir natūralu, kad jie supranta, kad padai dega, jie puikiai supranta, ne visi tokie kvaili, jie mato perteklinį mirtingumą, jie mato, kad Lietuvos situacija yra viena iš blogiausių visame pasaulyje, jie puikiai supranta, ką pridirbo ekonomikoje ir nėra ramu matyti. Ir pasižiūrėkime, tvarkoj ten perteklinio mirtingumo duomenų bazių yra daug ir įvairiai atrodo, Lietuva visur prie blogiausių, na, aš mėgstu remtis The Economist, tai ten Lietuva antra blogiausia pasaulyje po Bulgarijos. Tai yra pasiekmė va tokių va ekspertų veiklos. Bet aš manyčiau, kad iš tikrųjų mums reiktų galbūt krapštyti tas duris, beltis į tas duris, gal ten bus atidaryta ir negi jie nebijo turkšti savo pačių sultise, nes klausydami vieną pusę, jie iš esmės... Aš tai sakau, medikų bendruomenė, jau jūs nebesate tokie entuziastingi, tų nesąmonių šalininkai, bet dabar pasižiūrėkite, ar jūs galite toleruoti tai, kad patarimus žmonių gydymo klausimų teikia biologai? Ar tai normalu, kolegos, medikai? Susimastom kartu, padarykime kažką. Man tai labai keista, aš tikrųjų pirmą kartą girdžiu, tiesą sakai, ateimai nepasikaustęs tais klausimais, bet man keista, bet nelabai esu nustebęs, nes jau tai, kad pedagogika baigė žmonės ir apie žuvų fiziologiją rašė darbus ir disertacijas konsultavo, imuno-onkologija visokiais niuansais. Nu, tai. Šitas siužetas buvo apie žmonės, kurie vadina save specialistais, tačiau ir daro įtaką naudodamiesi tuo, kad tapo žinomi, nors žinių medicinoje neturi jokių. Ir kaip tokie žmonės vadinami, pasižiūrėkite žodinę. Aš to žodžio neįvardinsiu, kad manęs nesvarstytų etikos komisija. Čia gerai.